Sveiki gyvi, malonu, kad žiūrite Laisvės TV YouTube kanalą, aš Rydas Jasiulionis. Dėkojame visiems tiems, kas remiate mus, jūsų dėka mes galime rengti laidas apie tai, kas svarbiausia vyksta Lietuvoje ir pasaulyje. Šiandien kalbėsime apie tai, jog Ukraina paskelbė karo padėtį, ar tai reiškia jos naują ar besiplėskiantį toliau karą su Rusija, naują jos fazę. Mūsų studijoje Lietuvos užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius, sveiki gyvi ponia ministrė. Taip pat Vilniaus politikos analizės instituto vyriausias analitikas Marius Laurinavičius, sveiki, sveiki. Mariau. Ir visuomeninės organizacijos Blue Yellow vadovas Jonas Tomanas, sveiki gyvi Jonai. Sveikiname, jūs šiandien sužinome, kad prezidentė jums suteikė Lietuvos pilietybę. Ačiū. Iki šiol jūs buvo galima vadinti Lietuvos švedu, dabar galbūt galima sakyti švedų kilmės lietuvis. Bet jūs taip pat mažiausiai 5 metus esate ir Ukrainoje savas žmogus. Kaip jūsų manimu dabar štai šitas šios dienos vakarykštės dienos įvykiai Kerčės sąsiauryje ir šios dienos prezidento ir rados sprendimas skelbti Ukrainoje karo padėtį. Ar tai stipriai keičia situaciją? Keičia ar nekeičia. Galų gale karas taip ir vakar buvo, kaip ir šiandien, kaip ir rytoj. Iš esmės, toj pačioj karo erdvėje nieko per daug nesikeičia, nemanau. Aš kai šiek tiek jau įtampa dar didėja, tai toliau, bet kadangi ten jau ilgas reikalas, aš iš tos pusės nemanyčiau, kad ten per daug keisis kažkas ten. Ten retorika, taip toliau, jo, bet. O keičiasi kažkiek tarptautinėje erdvėje, kur vis dėlto darosi dar aiškiau, kas yra agresorius. Aišku, ten tas aklas visiškai, kuris dabar nematys, kas ką daro. Ir Rusijos veiksmai, aišku, yra vienareikšmiškai, todėl, kurie nukreipti prieš Ukrainą, bet ta agresija, visi tą matom ir kas nori matyti, aišku. Ir tarptautinės bendruomenės reakcijas į tai, kaip ten apie tai rašo, kalba, tai kažką reiškia be abejo, vis tiek keičiasi šiek tiek pozicija. Gal labiausiai apie karo padėties įvedimą norėčiau tiesiog, labiausiai lemia visą to Ukrainos vidaus reikalus, nes ten padėtis tikrai yra sudėtinga, aš tai apie tai šį bei tą žinau. Ir aišku, ministras dar labiau ir aš suprantu, kad ten šitas momentas, rinkimai prezidento tai, ir rados rinkimai po keletos mėnesių. Tai, ministrė, kaip jūs įvardytumėte tai, kas vakar atsitiko Kerčės sąsiauryje, yra skirtingų pareiškimų, kalbama apie tai, jog tai agresijos aktas, jėgos panaudojimas, kaip jūs įvardintumėte? Akivaizdu, kad tikrai karinės agresijos aktas ir ta agresija vyksta jau ilgą laiką. Aneksuotas Krymas, įvykiai Donbase, kaip ir sausumoje, dabar jūroje suaktyvėjo. Jeigu anksčiau buvo tokia retorika blokuota Azovo jūra, tai buvo fizinė blokada. Ir iš tikrųjų Rusija matyti įsivaizduoja, kad gali elgtis Azovo jūroje kaip savo kieme praktiškai, kadangi jokie susitarimai negalioja. 2003 metų susitarimas tarp Rusijos Ukrainos leidžia tą laisvą laivybą, jie turėtų iš tikrųjų laisvai tą vykti, kas beje rugsėjo mėnesį ir vyko. Vyko laivai į Mariupolį, nebuvo stabdomi. Ukrainos karo laivai. Taip, jie ir karo laivai taip pat gali vykti laisvai, tik kadangi be bendro naudojimo jūra. Bet dabar nutarta matyt buvo kitaip ir aš tai vadinčiau iš tikrųjų provokacija tik tai ne iš Ukrainos pusės, o iš Rusijos pusės. Rusija vadina tai provokacija, nes neva Ukrainos laivai pažeidė Rusijos sieną. Palaukit, bet provokacija, tai čia vėlgi Rusijos laivynas areštavo Ukrainos laivus. Jie būtent taranavo Ukrainos laivą ir beje dar kaltino ukrainiečius nesaugia laivybą. Taip pat tos vaizdo medžiagos, kurios patys išplatino, labai sunku būtų įtarti. Kas čia tą laivybą nesaugia vykdo ir tiesą sakant, jau ne pirmą kartą kaltina kitus, ką daro patys. Tai čia aš manyčiau porą tokių prielaidų daryčiau. Viena iš jų tai sukompromituoti tą pačią rinkimų kampaniją Ukrainoje, pamėginti parodyti, kad čia vat, specialiai ieškoma kažkokių tai provokacijų ir norima mobilizuoti elektoratą. Galima, tas ir vyksta beje, Rusija to ir kaltina. O kitas momentas eilinį kartą pabandyti mūsų vienybę, nes nepaslaptis, kad Europa užsiemus dabar Brexitu, kitais iššūkiais. Ir čia galima pagalvoti, kad čia tie reikalai, kurie vyksta Ukrainoje, gal nėra tokio prioritetinės svarbos.
ir eilinį kartą pamėgins matyti, kaip čia bus su reakcija, nes tas jau nekartai yra buvę. O kaip jums regėsi, ar bus ta vienybė? Tai vat ir žiūrėsim, kaip čia bus, prasidėjo diskusijos intensyvios ir Europos Sąjungos saugumo komitete vadinamam. Šiandien vyksta ir NATO Ukrainos posėdis tarybos, kur ukrainiečiai pateiks daugiau informacijos. Vakarop, gal čia dabar jau praktiškai vyksta ir saugumo tarybos posėdis New York'e. Ten jungtinės tautos, ar jungtinės ten gali tautos? Būti kokių nors sprendimų, juk Rusija nebus turi veto teisę? Būtent, bet kadangi yra viešas posėdis, jį galima žiūrėti, internetu galima stebėti, tai manau, kad tas viešumas irgi yra naudingas. Taip kad tai yra dar vienas bandymas. Testas, kaip toli jie gali eiti, kiek leis, kokią kainą, kas jau nekartai yra buvę. Ta kaina būdavo priimtina po Sakartvelo okupacijos. Kaip pamenam, matėsi, kad galima okupuoti kaiminės šalies teritoriją ir kaip ir nieko ypatingo tokio neatsitiko, tai kodėl nepabandyti dar kažką daryti. Taip kad aš vertinčiau čia dar vieną tokį testavimo pratimą. Mariau, kaip jums sekėsi, ar gali kas nors ypatingo atsitikti po šito, kaip ministras sako, Rusijos karinės agresijos akto, ten štai toje vietoje sąsiuris į Azovo jūrą, kurią Rusija ko gero laiko jau dabar savo uždarą jūrą? Čia pirmiausia priklausys nuo visų mūsų. Pirmiausia, nuo asmeniškai, ką mes kiekvienas galim padaryti, tai vat yra Jono organizacija, ar mes galime prisidėti remiant, tiesiog asmeniškai remiant Ukrainą, jos kariuomenę ir visą kitą. Tada valstybės gali padaryti, Lietuva jau inicijavo tikrai ir pareiškimais, ir tom derybom, procesą tą, kuris, aišku, yra labai sudėtingas, bet jisai turi vykti. Tai yra, mes turim tarpusavį pirmiausiai įsiaiškinti, tiesiai įvardinti, kas tai yra, nes tikrai ne visos valstybės dar įvardino, kas tai įvyko, kad tai yra karinės agresijos aktas, kuris beje turi terorizmo požymį, kuris beje turi piratavimo požymį, nes laivų užgrobimas yra kas. Įdomu tai, kad Rusijos karinės pajėgos, laivynas, patys jie ir matyt tą įrašą paskleidė. Mes dabar... Aš dėl to ir šneku apie, būtent apie terorizmą. Tai yra teroristiniai metodai, gąsdinimo, specialaus rodymo, kaip vyksta, ką mes galim padaryti. Čia yra teroristiniai metodai. Pasižiūrėkime, ką paskleidė Rusijos karinis laivynas, kokį vaizdą, kaip sekmadienį įvyko. Šitas prasidėjo, tiksliau šitas, kaip ministras sako, Rusijos karinės agresijos. Atvejais. Daví его справа. Даві справа, блядь. Даві я его здесь прийму, блядь. Прижимай, руль прямо. Есть руль прямо. Давай, давай, прижимай его, блядь. Лево 5, лево 10. Стой, машина. Стой, машина. Есть лево 10. Лево набор. Есть лево набор. Руль лево набор. Назад. Назад. Назад! Даю назад! Давай, б***ь! Давай, б***ь, держаться все, б***ь! Лево на борту! Держаться! Борто! Štai toks įrašas, čia mes uždėjom daug piptelėjimų, kadangi to Rusijos karo laivo kapitonas visiškai necenzuruota tą leksiką savo davė tos įrodymus, nurodymus ir įsakymus savo pavaldiniams. Tai jūs vadinate, Mariau, grasinimo, ar ne, kad tai yra klasikinė teroristų taktika. Ką daro teroristai? Jie naudoja smurtą tam, kad visus išgąsdinti. Tai yra klasikinis terorizmo apibrėžimas. Tai yra absoliučiai atitinka tai, ką padarė Rusija, nes jinai pati tą išplatino. Čiagi ne ukrainiečių pusė išplatino šitą vaizdo įrašą. Jie patys išplatino, kaip jie elgiasi, kaip nuo to, kaip jie kalba, iki to, kaip jie apie nesaugę laivybą paskui kaltina Ukrainos pusę. Tai pasižiūrėkim, kas įvyko. Tai tas laivas nekėlė niekam grėsmės. Čia Rusija specialiai taranavo Ukrainos laivą. Kam to reikia? Na, mes žinome, kad iš viso trys laivai buvo areštuoti arba pagrobti tiesiog Ukrainos karo laivai ir 26 regis jūreiviai buvo tuose laivuose. Jų kol kas likimas visų neaiškus, tiesa, 6, kaip skelbė Ukrainos pusė, sužeisti, 2 sunkiai ir Rusija liktai paskelbė, kad jiems suteikta medicinos pagalba. Gal jūs kažką daugiau žinot, ministrė? Aš kalbėjau neseniai su Pavlo Klimkinu, kolega iš Ukrainos, ir klausiau, kuo galim padėti iš tikrųjų ir kas dabar svarbiausia. Tai vienas iš
Svarbiausių dalykų yra būtent išsiaiškinti, kur ta įgula, kur tie žmonės, taip ypatingai sužeisti, iš tikrųjų, jis irgi patvirtino, kad ko gero du yra sunkiai sužeisti. Nu, bet dar kai kurios detalės irgi buvo čia pakomentuota tą visą vaizdelį. Jie iš tikrųjų ėjo į Mariupolį, nedalyvavo jokiai ten karinėje operacijoje ir tai yra normalus maršrutas, jau labiau, kad tai yra jų uostas. Ir tas vyko jau, priminsiu, rugsėjo mėnesį. Tačiau dabar buvo užtvertas kelias, įvyko šitie vat, visi keisti manevravimai. Porą kartų buvo taranuotas laivas, apgadintas iš tikrųjų. Na ir jie apsigadino savo pačių laivą darbėje. Ten įvyko dar tarp jų ten kažkas tai tokio įvyko. Na, bet po to, kai pamatė, kad jau neįmanoma praeiti, tai jie pasitraukė į šoną ir netgi buvo duota komanda grįžti į Odesą, kadangi nenorėjo konfrontuoti. Kai juos apšaudė, jie neatsakė ugnimi, nes irgi nenorėjo pasiduoti provokacijom. Bet juos jau pasivijo po to, kai jau jie buvo nutarę grįžti namo. Ir tada tas vyko apšaudimas. Taip, kad čia tokių dalykų, kurie, matyt, bus pateikti ir detaliau. Labai įdomu būtų išgirsti, kokius Rusija naudos argumentus. Sienos pažeidimas, sako Peskovas. Matot, jie susigalvojo tą 12 jūrmylių zoną prie Krymo, kadangi vaizduoja, kad Krymas yra jų. Ne, tai iš neteisės teisė negimsta. Čia yra vienas paprastas teisės principas. Iš neteisės teisė negimsta. Mes galim kiek nori aiškinti apie galim savo manyti, kad tarptautiniuose arbitražuose, teismuose Ukrainos pozicija kaip ir turi savo tvirtą pagrindą. Bet tikrovėje vyksta štai va tokie aktai Rusijos, ten niekas negali sustabdyti, juk taip? Be abejo, tik kad noriu dar vieną momentą išskirti, manau, kad mums tas svarbu suprasti. Vat išnekam apie tą karinę padėtį, tas yra čia ukrainiečių vidaus reikalas, kaip jie nutars, kadangi iš tikrųjų yra artėja rinkimai ir ten norima, kad nebūtų suvaržomos žodžio laisvės, spaudos laisvės, tiek rinkimų laikot tas svarbu, tai supratom, kad čia tik mėnesiui tas paskelbta, tai čia iki kalėdų jau kaip ir baigsis. Bet esmė, manau, ne taip. Čia tai yra jų vidaus atskirkim reikalai, kaip jie čia susitars, bet išorėje įvyko agresijos aktas, mes turėtumėm jį reaguoti. Ir kitas momentas, ką manau, neturėtų išslysti iš mūsų dėmesio, nepaisant visko, mes turim dar aktyviau padėti Ukrainai ekonomiškai. Ir va dabar bus konferencija Otavoje, Kanadoje, Ukrainos konferencija, kur dalyvaus bankai, Pasaulinis bankas, Europos rekonstrukcijos bankas. Tuo tie konfliktai, jisai tikrai nesibaigs. Jisai matosi tęsis, bet mes nepamirškim, kad turim padėti ekonomiškai pastatyti ant kojų šalį. Ir neturėtumėm sumažinti čia tų apsukų, tai tas irgi nemažiau svarbu. Grynas kursas, atrodo, krenta šiomis dienomis, ko gero irgi susiję viskas ir ta agresija ir ekonomika. Jonai, kaip jums regėsi dabar Ukrainos visuomenė, vis dėlto tas karas vienokia ar kitokia forma vyksta, gal ne su pačia tiesiogiai Rusija ir netiesiogiai su Rusija vyksta, tas karas jau 5 metai. Ar dabar Ukrainos visuomenė yra pasiryžusi kažkokiai naujai, aktyvesniai fazei šitos kovos? Visų pirma, turim suprast, kad iš tikrųjų čia yra tiesioginis karas, kitaip nepavadinsia. Šiuo metu, tarkim, Donbaso teritorijose yra maždaug 35 tūkstančiai Rusijos karių įvairių rūšių. Rusijos federacijos karių yra ten Ukrainos teritorijoje, ten įvairiausių tų dalinių. Mes esame identifikavę apie 70 įvairių Rusijos federacijos dalinių, kurie vienai ar kitaip yra ten tos teritorijos. Sakydamas netiesiogiai, aš turiu minti tik tai, kad Rusija to nepripažįsta. No, Rusijos kariai ten kariauja su ukrainiečiais. Tai kaip šiaip pavadėti, vėl, kaip šiaip apie ką mes kalbam. Rusija kariauja, galima sakyti, tiesiogiai su Ukraina. Tiesiog Ukraina nėra paskelbusi to, taip pat kaip karo padėties savo valstybėje, tai yra antiteroristinė operacija, o dabar jau kitaip, jau paskelbė karo padėtį. Stop, reiškia, Rusija kariauja su Ukraina. Kaip tą daro, kokiam formai panašiai, čia sakykime, su tais retoriniais fintais, gal baigim su jais. Ir tiesiog, Rusija kariauja su Ukraina, taškas. Ar dabar štai šitas naujas aktas reiškia kažkokią naują fazę šito karo? Man taip kažką per daug nesakyčiau. Aš tai vienai žiūrėčiau, atsiprašau naujovę, kad Rusija pirmą kartą pripažino, kad tiesiog buvo karinis susirėmimas. Nes anksčiau nepripažindavo, kas Donbase vyksta, taigi teigia, kad čia ne jie, čia Ukrainos vidaus konfliktas. Dabar pripažino, kad tiesiog Ukrainos kariškiai jau konfrontavo su, tikrai, tai pirmą kartą pripažinta iš Rusijos pusės. Prieš rinkimus šitas konflikto paaštrėjimas vyksta. Ir regis, kad Petro Porošenka buvo spaudžiamas vis dėlto netidėti rinkimų arba netgi sutrumpinti tą karo padėtį paskelbtą nuo 60 iki 30 dienų tam, kad rinkimai toliau galėtų, pasibaigus 30 dienų karo padėčiai, toliau vykti na, maždaug kažkokiu įprastu režimu. Ar
Įmanoma tai, kad prezidento rinkimai, kurie regis kovo mėnesį vyks Ukrainoje, kad jie įvyks klandžiai, Mariu, kaip jums atrodo? Sunku pasakyti, vėlgi dabartinė, nepaisant to, kad aš visiškai pritariu, kad būtent karas, Rusijos karas prieš Ukrainą niekados nesibaigė ir jis vyksta toliau, bet pagrindiniai tos agresijos veiksmai prieš Ukrainą yra net ne karo laukia. Jie vyksta visoj šaly, jie vyksta lygiai tas pats, čia dabar išvirto į tą tokį ginkluotį susirėmimą, bet tai, kas vyko blokada šitų uostų, tai čia irgi yra tos destabilizacijos, valstybės destabilizacijos, agresijos dalis. Net iki tol, kol tai neišvirto kažkokiu ginkluotų susirėmimu, tai buvo agresijos dalis. Ta agresija yra labai sudėtinga ir daugelypė, sakykime, prisiminkim Babčenkos atvejį. Tai čia irgi tos pačios agresijos dalis. Tai yra noras destabilizuoti padėtį ir pasiekti tų tikslų, kurių nori Rusija pasiekti kitomis priemonėmis. Tai yra nuolatinis Rusijos karas, kuris vykdomas visomis priemonėmis, ne tik tai tom kariniam priemonėm, apie kurias mes dažniausiai kalbam kaip apie karą. Ir svarbiausia suprasti, kad tai vyksta ne tik tai Ukrainą, tai vyksta prieš visus vakarus. Mes neseniai turėjome ataką cheminių ginklų Solsberyje, NATO šalies teritorijoje. Ir ką? Ir kaip mes į tai sureagavom? Išskinti kažkiek tai šnipų? Mes iki šiol nesuprantam, kad mes kariaujam. Mes esam karo situacijoje. Ne tik Ukraina yra karo situacijoje. Mes patys esam karo su šita mafijinė valstybė situacijoje. Ministrė, prieš kiek čia 4,5 metų, ar ne, sankcijos buvo paskelbtos Rusijai dėl Krymo. Taip pat iš karto po to dėl Malaizijos lėktuvo numušimo. Tos sankcijos neužkirto kelio. Toliau Rusijos kariniai agresijai aktai vyksta. Tai reikia ką daryti dabar? Naujų sankcijų ar ko? Iš tikrųjų, tai pažiūrėkim, tos sankcijos yra trijų rūšių, sakom, Krymas, ten individualios sankcijos, sektorinės, ekonominės, bet jos gana kuklios ir tas sąrašas asmenų nėra toks jau labai didelis, pažvelgus į tą šalį, kokia jinai didelė. Ir jeigu dar pasigilinus, kiek iš tų asmenų, kur ten įtraukti turi tiesiog neįtaką sprendimų priėmimui, vėl čia būtų. Taip kad, kai manęs paklausė, kaip čia yra, kad tos sankcijos neveikia, tai aš tai išplėskim sankcijas, jeigu neveikia. Jau labai, kad kitų būdų nelabai naudojam gailą. Mes kitų svertų neturim, sankcijas tik tai. Bet jos gali būti tikrai skausmingos. Tikrai nemanyčiau, kad mes neturim. Ne, tai mes nenaudojam. Mes nenaudojam, bet turim. Kas tai būtų? Izoliuot šalį, pavyzdžiui, iš tikrųjų, nu ta prasme, kad... Izoliuot šalį, apginkluot Ukrainą. Čia daug yra tų būdų. Yra daugybė būdų, ką mes galėtumėm bet daryti. Bet mes to nedarom. Problema, kad mes neturim politinės valios. O ministrė, jūs turit politinės valios? Ne, tai mes turim, mes Lietuva politinės valios turim padėti ginklais. Ar ne, tai yra, aišku, simboliška galbūt, mes kažko tai nesam supervalstybė. Tvarko, bet vis tiek mes rodom ne tik valią, bet ir darom, ką galim. Bet iš tikrųjų galėtų vakarai aktyviau tą daryti, iš tikrųjų galėtų... Na, bet iš kitos pusės, tai vėlgi, kalbant apie tą pačią izoliaciją, jeigu mūsų valdančiosios partijos pirmininkas su tuo pačiu Rotenbergu, kuris statė šitą tiltą į Kerčią ir kuris dabar yra centre visų šitų šiandieninių įvykių, toliau turi verslą ir nemato jokios problemos dėl to. Ir sakė, kad tu nebepirks trašų iš jų. Taip. Agrokoncernas sakė, daugiau trašų iš Rotenbergo nepirks. O iš Kantoro, o iš Litvinenkos, kuris remia trolių fabriką tiesiogiai. Ar tai nestabdo Lietuvos pozicijų, nesilpnina politinės valios Lietuvos? Juk dabar Lietuva, būdama na, Ukrainos advokatė, ar ne, vakaruose galėtų burti tokių savo bendraminčių visą klubą, eilę narių, kurios siūlytų kažką veiksmingo, kad Rusija būtų stabdoma iš tikrųjų, ne žodžiu. Mes tą ir darom, kiek galim, iš tikrųjų, ką nepajėgiam padaryti kolektyviai, tai nacionalinių kelių įvedam, tai čia tą ir darysim ir ateityje, kiek čia pavyks. Bet aš tik norėjau dar vieną kitą sakinį dėl tos izoliacijos, taip paminėjom, bet nepasakėm, kas ką tai reikštų. Tai reikštų, kad nereikštų, kad nėra diplomatinių kanalų, nes taip negali būti, bet tie aukšto lygio susitikimai, ta eilė vizitatorių. Putinas vyksta iki 20 po tai ir pasivyksta, ne tik į Maskvą, į Sočį važiuoja, eilė išsirikiavę, kad su juo susitikti. Ir jisai tuo parduoda savo visuomenį, kad čia kaip be mūsų niekas pasaulyje nevyksta, mes esam čia svarbiausi, mes
Tai yra didelis dalykas ir priešingai jam tikrai yra skausminga, jeigu to nebūtų. Tai irgi puikiai žinom, kaip ir sankcijas, nepaisant to, ką jie šneka, jos veikia. Ir yra net kai kurie pareiškimai, aš, pavyzdžiui, pacituočiau tą patį Kudriną, kuriam čia visi tiki gana, nes jis gana artimas yra Putinui, kuris jau viešai pripažino, kad tikrai, jeigu taip toliau tęsis, tai jie negalės vykdyti savo projektų programų. Taip kad veikia sankcijos, tik tai reikės išplėsti, pagilinti ir iš tikrųjų priversti Rusiją bent kiek pakoreguoti savo kursą, nes dabar kol kas jie nemato tam daryti priežasčių. Kol kas Rusija stabdo tik Ukrainą, jos kariai ar ne? Ir, su mūsų pagalba. Žmonės, su mūsų pagalba. Ir dabar ar įmanoma kaip nors, nežinau, vakarus įvelti šitą pagalbą labiau? Turim suprasti vieną dalyką. Aš sakau, tiesiai šviesiai, aš esu iš ukrainiečių girdėjęs ir fronte, ir Kijeve. Lietuva šiame visame reikalai pirmauja, lyderauja, kaip reikia elgtis Rusijai iš vakarų pusės. Čia pirmoji vietoj, įvairom, ir proporcingai, ir neproporcingai, taip toliau. Tos pat, kad Lietuvos balsas čia yra be galo svarbus. Ir kaip yra ginklų tiekimas, ir parama ir kitom formom. Lietuva pirma šalis, kur iš tikrųjų ten apie infrastruktūrą kalbant, teikia paramą prie fronto, taip toliau. Bet to neužtenka. Neužtenka, bet yra tiesiog, mes darom, tai mes einam teisingų kelių. Kai Iranas, tarptautinė bendruomenė, sankcijas Iranui skyrė ar ne, tai buvo naftos embargas. Rusija yra eksportuojanti naftos šalis. Ar galėtų, ar turėtų Lietuva inicijuoti dabar, jeigu karo agresijos aktai tęsiasi iš Rusijos pusės, šitas svarstybas, embargas rusiškai naftai? Mes pakankomai prinicijavę jau šitų dalykų ir, pažiūrėjau, tas pats Magnickio sąrašas Lietuvoje yra pats didžiausias trūt pasaulyje, nes jis susijęs su žmogaus teisų pažeidimais. Pavyzdžiui, tikrai ne visos šalis kelios, tik jos yra įvedę tą sąrašą. Kaip pavyzdys, labai vangiai tas viskas vyksta, kol patys nacionališkai nepatiria kažkokios žalos ar kažkokio tai problemų, kaip tarkim pastaruoju metu jau ir įvyko ne vienoj šalyje ir todėl jau daugiau to supratimo yra, bet toli gražu dar ne tiek, kiek reikėtų ir nežinau, kiek čia reikėtų žadintuvo skambučių, kad pabūs. Iš tikrųjų, labai turbūt daug reikia. Tai ką, kas artimiausiai ateity laukia, Mariu, kaip jūs prognozuotumėte? 3 Ukrainos karo laivai, 26 jūreiviai, koks gali būti jų likimas, reikalauja vakarai, Europos Sąjunga reikalauja, kad jie būtų gražinti Ukrainai, kaip čia bus? Tai vėlgi, aš manau, kad tie kariai tikrai nebus dėja gražinti, nepaisant to, kaip aš norėčiau, kad jie grįžtų pas savo šeimas, nes dėja šitas režimas yra toks, iš kurio jokio žmogiškumo tikėtis negalima. Tai jie tikrai su tai žmonėm elgsis kaip su kažkokiom figūrom šachmatų ar šaškių lentoj. Ir jie tai, kas jiems bus naudinga, ten nuteis pirmiausia turbūt už kokį nors sienos pažeidimą ar dar kokį nors susigalvojusią nesąmonę, tada jie juos bandys mainyti kur nors. Čia yra, mes turėkim supratimą, su kuo mes turim reikalą. Tai absoliučiai antižmogiškas, mafijinis, nusikalstamas režimas. Mes vat kalbam, ta prasme, tai jūs klausiat, ko galima tikėtis. O ko galima tikėtis iš mafijos, kai jinai paima įkaitus? Nu, gal jinai pareikalaus kažko mainais į gražinimą? Gal ir pareikalaus, bet kas iš to, čia yra nuo mūsų priklauso. Mes turim suprast, kad visa tai vyksta gerai, šiandien Ukrainoje. Vakar buvo Solsberyje, prieš tai dar ten visokių dalykų buvo. Buvo numuštas lėktuvas keleivinis. Keleivinis lėktuvas, dabar mes žinom, kad tai padarė Rusijos armija. Tai kas yra atsakingas? Tai yra atsakinga šita mafijinė valstybė. Ką mes padarėm visi? Aš tikrai sutinku, kad Lietuvos pozicija yra labai teisinga ir mes einam teisingu keliu. Bet jeigu žiūrėti visus vakarus, ką mes padarėm, kad šitą grėsmę sustabdytume? Iki šiol mano įsitikinimų realių sankcijos, rimtesnės sankcijos, rimtesnės ekonominės sankcijos Rusijai. Tas pats embargas rusiškai naftai irgi negalėtų suveikti. Todėl, kad mes turim tokią situaciją, kai aš mėgstu labai, labai dažnai jau tą kartoju, tai klausimai yra ne apie juos, klausimai yra apie mus. Mes, mūsų bankininkai, aptarnauja jų ir ne tik aptarnauja, bet ir padeda plauti pinigus. Mūsų nekilnojamo turto agentai perka jiems namus.
Mūsų teisininkai registruoja jų bendrovės, mūsų teisininkai randa būdų, kaip jiems padėti ten kištis į rinkimus ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Klausimai yra apie mus. Jeigu mes, čia mes keliam tarp... Čia mes Europą noriu pasakyti. Taip, taip. Ne Lietuva. Čia. Ne, ne. O Lietuva? Mes nepadėm plauti pinigus. Aš plačiau kalbu apie visus vakarus, čia ne tik Europą. Čia yra tai mūsų. Vakarai negalėtų dabar paskelbti embargo rusiškai naftai. Šiuo metu ne. O Lietuva galėtų inicijuoti tai? Na, mato, turim inicijuoti tai, kas yra pasiekimas. Tikrai inicijuojam, sakau, dar kartą labai daug tokių iniciatyvų keliam ir tą darom, norim įtraukti visus. Bet vėlgi, ta prasme, yra daugybė dalykų, kurie gali būti, sakykime, daromi tam aukščiausiam diplomatiniam lygi, tai yra valstybių vadovų, ministrų ir panašiai. Yra mūsų, pavyzdžiui, Europos parlamento nariai. Kas jiems trukdo? Pareikalauti, pavyzdžiui, tai, ką šiandien viešai pareiškė buvusi krašto apsaugos ministrė Juknevičiai. Kalbos, retorikos lygyje pareikalauti pasiųsti antipiratinę misiją į Azovo jūrą. Ir va tada reikia pasižiūrėti, kaip reaguos ta pati Europos Sąjunga, nes viskas prasideda nuo žodžių, nuo įvardinimų, kas tai yra. Mes dar iki šiol nesulaukėm iš daugelio valstybių realaus įvertinimo, kas įvyko. Čia mes pasakėm, kad agresija, Didžioji Britanija pasakė, kad agresija. Kas dar realiai? Jėgos panaudojimas, pasakė Tuskas, nepriimtinas jėgos panaudojimas. Jonai, kaip jums regisi? Jūs sakėte, kad vis dėlto tarptautinė bendruomenė dabar jau negalės taip pro pirštus žiūrėti į šitą Rusijos agresiją prieš Ukrainą. Ką jūs matytumėte, kokias tolimesnės pasekmės šitos... Kaip aš norėčiau, ta prasme. Galbūt kaip jūs norėtumėte ir ko jūs siektumėt? Aš siekčiau tiesiog karinis pagalbos Ukrainą visų pirma. Ką mes užsiimam kažkokie, mes esam menininkų klubas, taip sakant, ir mes teikiam vos neginkluoti Ukrainą. Supraskite, reiškia, tai turi daryti kiti šiaip jau, bet kol niekas daro, mes tą padarysim. Čia yra, mes rodom pavyzdį. Lietuva daro tą patį. Puiku, aš didžiuosiu, kad čia gyvenu. Kaip ir, sakykime, nepasiduot, tęst toliau, šnekėti ir daryti, ir rodyti, ir aišku, daryti tai bendra, nes supraskime vieną dalyką, yra didelis skirtumas, tas mūsų, na, Lietuvos, tarkime, ir vakarų. Vakarams, kas vyksta čia su Rusija, tai yra nepatogu, tai yra toks nemalonus dalykas. Čia yra pavojinga, tiesioginė prasme, kas vyksta ir Ukrainoje, ten, ką Rusija daro, pavojinga. Nes Rusijos nieks nesustabdo. Nuo 2008 jau jį plečia savo ribas. Taip, išskyrus, taip, pratęskite, jūs sureagavote. Aš tiesiog, reiškia, ten mes, aš, kartu kiti žmonės, kad mes sustabdėm Putinai prie Donecko uosto savo rankomis, savo darbais. Aš žinau. Nu, galima. Karinę jėgą sustabdyti. Taip, taip, taip. Ar dabar sustabdysim Rusijos karinį laivyną nuo Azovo jūros už grobimą? Oi, pažiūrėsim, pamastysim trupučiuką, duok mums piškį resursą, ten sugalvosim ką nors, nepergyvenkim. Ministrė, ar sustabdyta bus toliau Rusijos agresija? Aš manyčiau, kad dabar šita provokacija sustos, manau, nes dabar nuėmė tą blokadą ir čia, kadangi dabar truputėlį nurašys kaip į vienetinį kažkokį tą incidentą, aš manyčiau, ėmėsi be to tarpininkaut Vokietiją ir Prancūziją, kad čia būtų kažkaip tai suderinta ta situacija ir nusloptų įtampą. Bet vis tiek tai, kas įvyko, tai įvyko. Laivai užgrobti, žmonės areštuoti, sužeisti, karinės agresijos aktas. Ir jisai negali būti be pasiekmių. Jeigu mums nepavyks sugeneruoti kolektyvinės reakcijos, manau, tai bus klaida ir iš tikrųjų, na, gaila. Jeigu ir tai lems naujus nusikaltimus. Aš tik bus paskatinimas tęsti. Vieną aspektą norėčiau pasakyti, kuris man iš tiesų kelia didelį nerimą, tai tos pasakos, kurios... Rusija seka dabar apie tai, apie kažkokias minas, ten, kad jie ten gabeno kažkokias minas. Ir reikia turėtume omeny dar vieną dalyką, kad tai yra, ne kartą kartau, tai yra mafijinė valstybė. Mes tikrai žinom, jau dabar čia yra vieša informacija, kad tas tiltas, kuris pastatytas per Kerčių sąsiaurį, jis jau dabar yra blogos techninės būklės. Jau atsirado įtrūkimai, jau atsirado įvairios problemos. Tai yra... Apie tai, kad tai bus problema, buvo sakoma labai prieš statant. Jie, aišku, norėjo išplautos pinigus, jie ten viską padarė, norėjo pasirodyti, bet dabar reikia kažkaip paaiškinti, kas įvyko.
Tai yra labai įmanoma, su šita, turint reikalų su šita teroristinė valstybė, kad jie paims, patys susprogdins tą tiltą, todėl aš tikrai neatmetu tolesnių provokacijų. Ir šitas, kas įvyko, galėjo būti viena iš pasirengimo fazių tolesniems provokacijoms. Aš nesakau, kad būtinai taip įvyks, bet reikia turėti omeny, kad tokie dalykai yra įmanomi. Deja, tokie dalykai yra įmanomi. Taip, o NATO misija į Juodąją jūrą arba Kerčės sąsiaurį galbūt sumažintų tas galimybės? Tarptautinis buvimas, ne tik Azovo jūroje, bet ir Juodojo jūroje labai pagelbėtų didesnio buvimo. Taip, kad šito irgi mums reikia siekti. Reikia nuosekliai siekti, kas įmanoma, net ir manant, kad ne viskas pavyks, bet tai nereiškia, kad turi mūsų sustabdyti. Dėkui Jums už šio momento analizę. Tai buvo Lietuvos užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius, taip pat Vilniaus politikos analizės instituto vyriausias analitikas Marius Laurinavičius ir visuomeninės organizacijos Blue Yellow vadovas Jonas Elvanas. Ačiū Jums malonus žiūrovai, kad žiūrite ir prenumeruojate mus. Prenumeruodami Jūs visada žinosite, kokios naujausios Laisvės TV laidos YouTube kanalu. Dėkui, kad esate su mumis ir remiate mus.